Šiandien esame Tauragėje ir tikriname 2021 metų Škoda Kodiaq automobilį 2 litrų dizeliniu 110 kW varikliu. Tai kągi, pradėkim nuo kėbulo. Tai kėbulas, priekinis bamperis dažytas, priekinis kairys sparnas dažytas, priekinės kairės pusės ir galinės kairės pusės durelės dažytos, galinis kairys sparnas originalus, taip pat dažytas galinis bamperis, taip pat dažyta yra galinis kairys sparnas iki kantelio žemiau. Šita dalis yra perdažyta. Ir taip pat dažytos galinės dešinės pusės durelės. Durelių galinė arka su likantu ir galinio dešinio sparno arka. Šioje vietoje turime glaisto sluoksnį, nemažą 1,5–2 mm aparatas parodė. Tai pati dažymo kokybė nėra, kad būtų labai gera, kadangi lakas kaip ir sulietas neblogai, tačiau turime dulkių ir yra dulkių. Taip pat paruošimo priekinio bamperio paruošimo kokybė nėra gražiai išveista, tvarkingai padaryta. Toliau priekinis bamperis yra atsiremta buvę, turi pažeidimą, ant kapoto yra mažas brūkšniukas. Taip pat ant kėbulo yra ant statramščio viena duobutė. Taip pat, kurgi dar mačiau. O galbūt kaip ir viskas būtų. Galiniai padangos geros, Michelinas 22 metų. Taip pat, bet turi kordas, tokių gana gilių pažeidimų. Galiniai stabdžių diskai praktiškai nauji, priekiniai diskai stabdžių taip pat geri, minimalų kantelį turi, kaladės priekinės geros. Priekinio bamperio dar idealiai negula tarpas su priekinio sparnu. Šitas kairys žibintas yra keistas. Toliau salonas, važiuojam prie salono. Dar norėčiau paminėti, kad priekinės kairės pusės durys nėra idealiai sureguliuotos, yra truputėlį įlindę giliau. Kągi čia matyti ir kur lankstai durų bandyta matomai reguliuoti galbūt yra. Tai tarpas nėra tikrai gražus. Priekinių galinių durelių truputėlį durelės turėtų būti į lauką labiau išneštos. Salonas, sėdynės, kilimai, vairas, paneliai, viskas tvarkinga. Turime mini chromo, nulėkęs chromas yra nuo rankinio stabdžio mygtuko. Toliau turime problemų ir su stogine. Yra keliose vietose, tiek čia, tiek kairė pusėje įplyšimai stoginėje. Kompiuterinė diagnostika nieko blogo neparodė. Kažkokių didesnių problemų nėra. Bandomą įvažiavimą atlikom, pavarų dėžė dirba tvarkingai, variklis vedasi, dirba taip pat gražiai, didesnių kažkokių problemų tikrai traukia taip pat gerai, kažkokių didesnių problemų nepastebėjome. Tai kągi, Škoda Kodiaq 2021 metų.